Tęsiame pasakojimą apie projekto Gabalėlį Lietuvos rudens pradžioje vykdytos ekspedicijos Tikslas Amerika 2018 atradimus. Šį kartą iš pietinio Mičigano, kur didžiausios visose valstijose lietuviškos erdvės yra ne miestuose ar miesteliuose, o dešimtis hektarų besidriekiančiuose kraštovaizdžiuose. Pasak ekspedicijos iniciatoriaus Augustino Žemaičio, Mičigano gamta be galo primena lietuviškąją. Gal todėl, dėl nedidelio atstumo nuo svarbiausių lietuvių kolonijų, mūsų tautiečiai pokariu nusprendė būtent ten įkurti 3 iš 5 svarbiausių savo stovyklų. Ir tos stovyklos net projekto dalyvius, regėjusius jau daug lietuvių paveldo Jungtinėse valstijose vietų, nustebino savo mastu ir didybę. Atrodytų, na kas tai yra stovykla, ar ten tuo labiau vaikų stovykla, tai kažkaip ypač Lietuvoje, tai mes turbūt įsivaizduojam tokį, na ten kur nors kaip tokį sovietišką, aptriušusią kažkokią teritoriją, kur ten nelabai kas gražaus yra, na bet ten vaikai vykdavo poilsiauti, jiems ten smagu tada, bet tai nėra kažkaip graži ta teritorija. Amerikoje viskas yra visiškai kitaip, tai Amerikos stovyklos, tai yra tam tikros kaip Lietuvos tautiškumo oazės. Ten yra ir lietuviško meno kūrinių. Kiekvienoje stovykloje būna gali ten nuo 5 iki galbūt 15 objektų pažymėti atskirai. Kaip pasakojo patys Amerikos lietuviai, taip ir buvo. Iš tikrųjų, ypač tada, kai dipukai pasitraukė nuo sovietų okupacijos ir jie tai matė kaip tremtį, jie norėjo išsaugoti lietuvybę, tikėjosi, kad Lietuva bus atkurta laisva ir jie ir jų vaikai sugrįš. Jie matė, kad labai svarbu išsaugoti tautą, išsaugoti kalbą ir kaip vienas pagrindinių kelių, tai vat buvo tokių stovyklų įsteigimas, kad net jeigu vaikai šiaip auktų amerikietiškoje aplinkoje, tai bent vasarą susitiktų, bendrautų tarpusavį lietuviškai, lietuviškoje aplinkoje. Amerikos lietuvių stovyklose visa aplinka lietuviška. Gausybė tokių vietų ekspedicijos dalyviai rado ateitininkų ir kitų lietuvių katalikų įkurtoje stovykloje Dainava. Ten ir Kryžiaus kalnas, ir koplyčia, ir freska mūsų Lietuva, ir paminklai Šventajam Kazimierui, Romui Kalantai, koplytstulpiai, liaudies dirbiniai. Kiekviena stovyklautojų vadovų karta palieka ką nors savo. Ten vaikai stovyklaudama, dabar jau šeimos stovyklauja ir taip pat yra ten Heritage Camp, kur reiškia lietuvių kilmės angliškai kalbantys vaikai. Na, jie pamato tas istorinės detalės, kurių šiaip Amerikoje nėra ir kiek mums pasakojo, galima ten bent jau nemedžioklės sezonu ir šiaip užeit pasivaikščiat ir būna lietuviai ateina, nes tai iš tikrųjų unikali Amerikoje tokia tautiška kaip gabalėlis. Toks didesnis gabalėlis Lietuvos, pas mus paprastai gabalėlis Lietuvos būna pastatas vienas, o čia yra didžiulė erdvė, kur į visas pusės dairaisi ir tokia kaip lietuviška erdvė, jo labiau, kad Mičigano gamta turbūt yra viena iš panašiausių į Lietuvos gamtą iš visų JAV valstijų, lygumos, miškeliai, ežerėliai ir taip toliau. Šitą vietą Dainava, kurioje aš esu stovyklavus, kaip ir studentė buvau, buvo įkurta 55 metais nupirkta žemė, o įkurta 56 metais. Ir daug Detroite inteligentų kartu būrėsi, kad tik tai įrengti šitą stovyklą, kurią galėtų džiaugtis mūsų jaunimas. Ir taip pradžia buvo sunki, kadangi daug lietuvių tais laikais turėjo gan mažus atlyginimus, bet vis tiek žmonės aukojo. Ir viską darė, kad šitą stovyklą įsikurtų. Šalia yra kita stovykla, Pilėnų stovykla, kur yra lietuvių šaulių stovykla. Irgi buvo labai įdomu sužinot, kad egzistuoja ta šaulių organizacija išeivijoje, dabar netgi plečiasi pastaruoju metu, ilgą laiką mažėjo, dabar matyt vėlgi su tais pavojais Lietuvai. Įstojo nauji emigrantai ją, ten taip pat rengiamos joninių šventės kasmet, kada laukiami ne tik šauliai. Ir ten svarbiausias akcentas, padaręs didžiulį įspūdį, tai yra paminklas žuvusiems už Lietuvos laisvę. Labai įdomi kompozicija, du koplytstulpiai, per vidurį tokia kaip piramidė su Lietuvos kario veidu ir Jogailos vyčio kryžimu ir šonu yra pavadinimai mūšių miestų ir garsiausių žuvusių už Lietuvos laisvę žmonių ir labai smagu tokį labai simbolinį, labai gražų, saikingai simbolinį darbą matyti ten vidury Mičigano miškų, laukų ir prie ežero. Lietuvoje šaulių šitiek daug, o iki šiol neturėjo savo stovyklos, pasakojo Detroito šaulių vadovas Linas Orentas, mielai sutikęs pavedžioti keliautojus po Detroito šaulių stovyklą Pilėnai.
Už šito paminklo ten slėnyje buvo pastatyti 5-6 maži tie traileriai, namukai. Ir savaitgaliais atvažiuodavo, nusipirkė medžiagą ir pastatė šitą visą stovyklą per 3-4 metus. Mums čia Amerikoje, pagal mūsų konstitucijos antrą paveldą, mes turim tą teisę nešioti ir nusisavyti ginklus. Tai ne tik, kad mes, kaip po šiauliai, turim savo ginklus, bet mes stengiamės išmokinti mūsų jaunimą. Tai į mūsų stovyklavietę kasmet atvyksta skautai, skautės. Mes juos mokinam šaudimo taisyklės, šaudimo saugumą ir taiklingumą. Ir dabar net ir pradėjom įvesti konkursus šaudimui. Lietuvoje, kas yra šiauliai, iš pradžių prasidėjo kaip jaunimo organizacija ir dabar yra subrendus. Mes dabar tą panašią jaunimo organizacijos paveldą perduoda mūsų skautams. Ir kas atsitinka? Jie irgi tampa šiauliais. Kai jie pasiekia pilnametį 18 metų, jie jau duoda priesaikas, jie jau čia priklauso, atvažiuoja savaitgaliais, dirba, pjauna žolę, atstato stogus. Tai va kokia mūsų veikla išeivijoje. Trečioji Mičigano lietuvių stovykla, Čikagos skautų rakas, yra toliau į šiaurę, gražioje Kasterio kaimo apylinkėje. Skautai ten kasmet susirenka porai savaičių, bet stovyklos prižiūrėtojai iš Čikagos atvažiuoja gerokai dažniau. Tenai taip pat labai daug, na, kaip toks ištisas lietuviškas miškas tarsi yra su paminklais, su viskuo, ir tą žemę irgi skyrė, kaip ir dovanojo Pranas Rakas, jam irgi yra paminklas, tai realiai vienas iš tų ūkininkų pasirūpino, kad skautams atitektų tą žemę. Iki šiol yra lietuviškų pavardžių, Stakėnas Farms, matėm tokią. Yra, pavyzdžiui, dabar toks projektas įdomus vykdomas, kluonai to kaimiško regiono dekoruojami įvairiom detalėm susijusiam su regiono istorija. Čia yra 4 rajonai. Yra Kernavės rajonas, Aušros vartų rajonas, Lituanika ir Nerijos. Skautauja čia vasarą maždaug 250 viso. Skautų principai yra išauklėti vaikus būti naudingais ir garbingais bendruomenės nariais. Visam pasaulyje matosi saliutas, skautų saliutas, 3 pirštai su žiedu. Reiškia, tarnaujame Dievui, tarnaujame tėviniai ir tarnaujame artimui. Tai yra skautų šūkis. Ir prisimenam visą laiką, kad šitie 3 pirštai mus veda skautijos keliu. Mūsų dažnai klausia skaitytojai, kuo, pavyzdžiui, skiriasi tos lietuviškos vietos, pavyzdžiui, rytų JAF ir vidurio JAF. Tai aš pasakyčiau, kad taip smarkiai nesiskiria, labiau skiriasi pagal patį pobūdį tos vietos miesto. Tai tarkim, labai panašios yra lietuviškos vietos Čikagoje, Niujorke ar Filadelfijoje, na tai didmiesčių vietos, tai yra daug ir lietuviškai kalbančių žmonių ir naujų imigrantų. Tarpusavį panašios, bet labai besiskiriančios nuo tų didmiesčių yra, pavyzdžiui, angliakasių miestelių vietos, jos irgi panašios, ar jos būtų Ilinojoje ir Pensilvanijoje, bet jau nuo didmiesčių labai smarkiai skiriasi. Ir va čia tas Mičigano Kasterio regionas, tai yra visiškai unikalus kraštas, kuris neturi JAF nieko panašaus į save lietuvybės prasme, todėl kad tai yra vienintelė JAF teritorija, kur lietuviai imigravo ne dirbti kasyklose ar fabrikuose, bet dirbti žemę. Tai iš esmės daryti tą patį, ką ir darė Lietuvoje. Kas dar nustebino, iki smulkmenų viskas ten, pavyzdžiui, tą pilėnų stovyklą, tai vartų kaip stulpai, ant viršaus geležiniai vilkai, ant pačių vartų, tai yra Gedimino stulpai. Dainavos stovykloje, kur ženklas stop, tas tradicinis raudonas, tai perdažytas žaliai ir paštas stok lietuviškai. Ir ta prasme, iki tokių smulkmenų, kurių net Lietuvoje nesugalvodom ir patiem Amerikos lietuviam buvo labai netgi kažkaip keista, o kaip Lietuvoje nėra tokių stovyklų, ta prasme, kad būtų stovykla kažkaip teminė ir kad vaikai ar ten šeimos būtų toje aplinkoje visada. Ir kad sako, va šauliai, pavyzdžiui, net Lietuvoje neturėjo stovyklos tokios, o čia va Amerikoje turėjo. Kitoje laidoje papasakosime apie ekspedicijos Tikslas Amerika 2018 dalyvių įspūdžius Viskonsino valstijoje.